Gamta tavo rankose. Bios. Valgyk ekologiškai, mąstyk logiškai. Labas rytas, bičiuliai, šiandien laidoje matysite. Žuvies troškinį iš Malaizijos ir netikėtą indišką tinginį. Naujas delikatesas šilpinukas jūsų šuniui su peniu, o dabar bandysime įsiaiškinti įdomiausio kopūstų rauginimo būdą. Bičiuliai, labas rytas, norėjau sakyti kumutė, bet turbūt labai dažnai jūs kaip vadina, kumutė, taip? Galima, taip. Renata, labas rytas. Labas rytas. Šiandien, Renata, nors ir yra tas metas, kada kopūstus, atrodo, visi jau turėjo būti užraugę. Taip. Bet Renata nebūtų Renata, jeigu jinai nesugalvotų kažkokių tai dalykų, kuriuos jūs galite dar labiau skaniau paskaninti ir paraukti visais metų laikais. Ir nuo pilnatis nesvarbi, taip? Nu. Tarkim, 50% yra. Yra sėkmės. Yra, nes ir vandenynas atsitraukia dėl mėnulio, tai aš mėnuliu truputėlį tikiu. Taip. Tai viskas tarko, bet galima ne per delčią, kaip sakydavo senovė, bet galima ir kitom fazėm daryti, bet svarbiausia ne per pilnantį. Mhm. Paaiškinsiu dėl ko. Pripilnantį visi skysčiai kyla į viršų. Taip. Tai dėl to, pavyzdžiui, sako, negalima tada liesti šakų, augalų, karpyti, pavyzdžiui, ne? Taip. O kai mėnulis dyla, vanduo leidžiasi žemyn. Vadinasi, tuo metu negalima karpyti šaknų. Ne? Tai lygiai tas pas su kopūstais. Jeigu žauksime per pilnatį, tai jie tiesiog perauks per kelias dienas. O jeigu per delčią, kai dyla, tai vat pats geriausias laikas. Dėl to toks paaiškinimas yra. Tai čia kaip ir su žmonėmis. Kyla įtampa, viršų, kraujus pasiekia smegenis ir jau nežinom, ką daryti. Na, gerai, čia ačiū kažkas paaiškinimas, jeigu būčiau mokslininkas, ačiū Dievui, kad nesu mokslininkas, nes, kaip sakom, ilgai jo nebūčiau. Gerai, turime kopūstų. Taip. Paraugintų jau, taip? Turime raugintus kopūstus. Taip. Tai yra seniai parauginti kopūstai. Taip. Įtariu, kad netgi gal netgi pernai parauginti. Ir iš karto matom pagal spalvą. Ane? Taip. Gal turbūt tokia geltonesnė. O štai čia yra baltesni, kadangi jie yra pagaminti šiemet. Taip. Yra dar vienas mažytis niuansas. Čia mūsų ar kas? Tu valgysi. Baltymai. Baltymai, aišku. Jo. Tai, žodžiu, esminis dalykas toks, kad kai raugiam kopūstus, klasikinė technologija yra tokia, supjaustam kopūstus, ane? Suberiam druską ir dauguma tada suberia kmynus, suberia morkas, ir tada minko. Ir tada jie gaunasi tokios spalvos. Reikia kopūstus su druska išminkyti pirmiausia iki sulčių išsiskyrimo ir tik tada įmaišyti morkas ir sėklas. Ir tada jie bus tokie balti. Mhm. Taip, kad būtent nesusidažytų. Dar vienas mano mėgstamas triukas, apie krapų sėklas esam kalbėję, aš jas keičiu visada visur, kmynai yra pusbroliai ir tai yra visiškai kitoks skonis. Pavyzdžiui, prasinešėm, nenorim raukti kopūsto, ne, prasinešėm iš parduotuvės rauktų, įbėrėm krapų sėklų ir kitą dieną mes jau turim kitą skonį. Paprasta ir galite sakyti, kad čia aš, arba mano močiutė, arba mano mama, arba dėdė. Arba kumutė. Tai va, tai žodžiu, visi šitie maži triukai, jie reanimuoja tą mum jau savotiškai pabodusi skonį. Mhm. Tai dėl to skatinu visus nusipirkti geriau kopūstų, nes namuose tikrai sudėtinga pasigaminti kopūstus. Reikia tam tikrų sąlygų, reikia laikymo sąlygų. Ir kvapai, ir atsiranda ir pelėsiai, ir taip toliau. Prasinešam, galima iš turgavietės, galima iš prekybos centro. Ir tada darom triukus. Tai tuos triukus aš darau, pavyzdžiui, va čia yra su burokėliais. Čia yra padaryti vakar. Tai jie dabar yra dar tokie saldžiai rūkštus. Bet jūs visiškai uždarėt, taip jos? Tai kadangi jis studiją vežiau, tai taip uždariau. Okay. Bet šiaip realiai laikau pridengtus ir šaldytuve. Kokie saldesni žymiai. Taip, bet rytoj jau jie bus saldžiarūkščiai, o poryt jie bus rūkštus. Tai žodžiu, esmė tame, kad arba gaminam šiandien rydienai, kad būtų daugiau skonių, nes per 2-3 dienas kopūstai vis tiek nugalės. Gerai, koks kiekis? Kiek kodėt? Visada skaičiuoju taip, raugintų kopūstų viena, sakykim, viena dalis, ne, ir tada penktadalis kitų dalių. Vienas prie penkių, arba penki prie vieno. Kad bet kuriuo atveju vis tiek dominuotų kopūstas? Būtinai, kopūstas, jo rūgštis, jo sultis, ir tada visą kitą įgauna ir kopūstų skonį, bet tuo pačiu ir pasisavina kopūstai, pavyzdžiui, citrusinių žievelių kvapą.
būna tikrai wow efektas. Taip. Galima dėti kartu ir apelsinus, ir citrinas, bus dar efektyvesnis. Žinau, dabar žiūrovai sėdi prie televizijos ekrano ir sako, nu jau kam apie citrino žievelę kalbėti. Ir tada komentarai, Ivanauskas tai visus patiklus beveik jie deda. Nu, taip. Tai va, tikrai, bet nesu ragavęs su va, citrino žievelė su... Tai galim kažką šiandien ir pasigaminti iš tikrųjų, bet man pagrindinis yra su burokėliais, tai čia yra tikrai tobulas reikalas ir galima per vieną dieną turėti jau pagamintą. Ir labai gražus. Ir gražus. Ir visi sako, burokėlių atnešė. Taip. A, ne, kaupusų. Ir kaip skanu su kotletukais kokiais, kaip skanu. O dar jeigu įdėti čili pipiriuko ir patroškinti, trupučiuką, vos užvirti ir tada patiekti kaip karštą garnyrą. Nes realiai prie karšto patiekalo turėtų būti karštas garnyras. Tai va, pašildyta šita kombinacija yra wow. Nu, arba prie karšto bulvių košė, kotletas ir šitas. Taip. Toks rinkinukas galėtų būti ir puikus pagrindas sriubai. Taip. Pavyzdžiui, mes visi mėgstame raugintų kopūstų sriubą, o čia bus raugintų kopūstų burokėlių sriuba. Ir čia mano receptas. Gerai. Aš kitaip pavadinčiau. Ir raugintų kopūstų ir lengvai paraugintų burokėlių sriubą. Gerai. Nu, taip, klasiškai. Gerai. Tiksliau. Tiksliau. Arba kiekvienas pagal save. Ne? Taip. Gerai, tai kimbam į darbus. Gerai, tai su kuo šiandien norim pasluoksniuoti? Nes šiaip atsinešiau dar įdomių dalykų. Labai noriu visus atkreipti dėmesį, kad mes turim nerealias šakninės daržovės, kurias visi esam pamiršę. Nu, aišku, ne tokias gražias, kokias jūs iš daržo. Čia ne iš daržo, aš vakar turguje pas ūkininkę rinkau. Taip, iš Pasvalio rajono, ūkininkė mano mylima. Ir jinai turi visada va tokių keistų, mums atrodo keistų, ne? Bet čia yra saliero gumbas, elementarus. Ir lapus galima sunaudoti. Ir štai čia, pavyzdžiui, yra baltos morkos, kaip man sakė viena merginė. Abi dvi atrodo vienodai, ne? Taip, baltos morkos, ne? Bet iš tikrųjų vienas yra pastarnokas, o čia yra petražolės šaknis. Yes. Tai yra superinio skonio šakninės daržovės, kurias mes privalome gražinti mūsų mytybą. Tiesiog privalome. Aš sutinku. Ir sriubą, ir marinatus, ir garnyrų. Ir būtent ir žalias. Mm-hmm. Ir pastarnokus galima vos apkepti svieste, pavyzdžiui, ne? Danijoje baisiai populiaru. Šiaudelį supjausto, vos apkepa svieste ir tai yra jau garnyras. Arba su juo kabliuoja kokį nors padažą. Ne? Taip. Bet vėlgi, šitų pačių šakninių daržovių su salierais ypatingai. Čiagi turbo skonis ir kvapas. Antioksidantas ir visa kita. Mm-hmm. Šito dalies nežinau, bet žinau, kas skanu labai. Gerai. Tai gali pasigaminti šiandien, pavyzdžiui, kopūstų su kažkuo iš šitų. Prašau rinktis. Tik nesu petražolio šaknim. Kodėl? Aš nesu mėgėjęs labai petražolės šaknės, mėgsiu labai petražolės, bet šaknės neypatingai mėgėjęs. Kaip daugumai su salierais būna, kurie sako, aš nevalgau arba gumbų, arba lapų. Žiūrėkite, o galim dėti lapus ir citrino žievelę? Galim. Gerai, čia manau. Žodžiu, kiekvienas gali susikurti savo raugintų kopūstų su priedais, kokiais nori. Ir tai bus firminis jo receptas. Tai va. Aš kminu, bet kur. Taip. Krapų sieklų dedu. Per daug dėt nerekomenduočiau, nes bus per intensyvų. Čia yra pats tas dabar, taip. Turiu citrinos, įtarkuojau, taip? Taip, galima įtarkuoti tiesiog žievelės, galima pjaustyti plonomis riekelėmis ir, pavyzdžiui, sluoksnis raugintų kopūstų ir dvi riekelės citrinos. Nes jos paskui irgi įgyja tą rūkštelį, jos truputėlį parūksta ir tas minkštimas irgi labai skanu. Bet čia irgi labai gera idėja. Gerai. Mhm. Taip. Tada imam, ką norim. Ką mėgsta. Taip. Labai daug kas nemėgsta lapkočių. Taip. Aš vaikystę visą praleidau ir visą laik sakydau, tėtis sakytų, vyram labai gerai, aš sakytų, nereikia man tų. Tik aš dar berniukas. Ne? Dar berniukas, kokia čia vyra. Aš galvoju, ką sakytum mergaitėm. Aš dabar esu tas, kur nusuvalgiu, labai skanu. Apjausiu mažą gabaliuką, pabandyk. Mm. Tai ką reikėtų žinoti, kad visas ūkininkų daržovės reikia labai, labai gerai išplauti, todėl kad čia visokiausių žemė yra, bet gerai išplautas, viskas čia gerai. Susmulkinu. Uh-huh. Ir dar to pačiu noriu Alfio paklausti, pavyzdžiui, niekada nesupratau, o kam dedamas spanguolės raugintus kopūstus? Aš manau, kad ir dėl grožio, dėl marketinginio tokio efekto ir manau dėl skonio, nu nes kartais, bet daug kas irgi labai nemėgsta, kai tokia spanguolė. Ir daug sinis proksta burnuoja, ta rūkštis. Aš manau, marketinginis visiškai triukas. O jūs? Nededu. Tiesiog nededu, nes man tai tiesiog nepatinka. Aš vaikystį irgi nemėgau, kai
spanguolė patekdavo. Bet, pavyzdžiui, kai pateikiu, vaikystėje patiekdavo kopūstų, neturiu šitos sudėtus kopūstus, tai visą laiką stengėdavosi iš stiklainių išimti truputį spanguolių, kad bendram inde būtų ir spanguolių. Spalva. Gražu, štai. Nu va, jau čia yra pakankamai daug rūgšties. Kad atliktų savo darbą. Tai? Ir kai taip smulkiai pjaustyti dalyką arba tarkuoti, tai sakyčiau, kad rytoj jau galima valgyti. Gerai, taip išmaišom. Išmaišom. Aš tai mėgstu, žinot, nežinau kaip jūs, bet aš mėgstu rankomis šitą. Būtent. Nes tada tiesiog įdėdi savo tuos... Mielegrybius. Mielegrybius. Bet iš tiesų. Taip, taip. Ir labai daug bakterijų. Netgi gamina kopūstus, kodėl sako, kiekviena šeimininkė kitaip pagamina kopūstus, ne? Arba rauga, pavyzdžiui, duonai, ne? Todėl, kad jinai rankomis minkydama įminko savo namų mielę, savo namų bakteriją. Tai yra labai asmeniška, dėl to anksčiau nesidalindavo raugų niekur. Nu gerai, paklausiu, ne mano reikalas, bet ten tos moteriškos dienos įsakyti irgi negalima šito dalyko tada daryti. Senovėje per moteriškas dienas rytų šalyse išvarydavo moteris iš namų iš viso. Jo. Nemanau, kad čia yra. Netiesa. Kad kopūstai čia netiekų. Gerai, ir tada dedam į stiklainį, taip? Ir tada dedam, bet jau patrombuoja. Tai kraunu. Jo. Tiesiog irgi su rankom. Jo. Kol kas skonio citrino žievelė jaučiu. Yra, ne? Bet po to dar jausis labiau. Ir svarbu, bet rytoj tai bus jau... Bet tiesiog mes taip dedam, kad neliktų oro tarpų. Taip, būtent, kad neliktų oro tarpų, nes viskas jau yra įrūgę, tai mums tiesiog reikia, kad būtų sodrus viskas. Taip. Ir kad pakaktų sulčių. Taip. O jeigu sulčių matom, kad mažai, tai galima pripilti truputį, nežinau, obolių sulčių, vandens ar kaip? Kaip geriau daryti? Galima įpilti ko nors rūkstančio. Čia? Tai gali būti, pavyzdžiui, kitų daržovių rūkstančių tas sūrimas, ne? Taip. Arba iš bėdos, bėdžiausios, jeigu jau visiškai nieko nėra, pasigaminti sūrimą. Nepilti tiesiog vandens. Dens. Dar vienas variantas yra užpilti sūraus, gazuoto, mineralinio vandens. Okay. Yra tokių sūrių pas. Taip yra. Tai va, tai jis dar ir paskatins, nes angliarūgštė sukilnos viską. Nu va, kamera parodys, kad dviem pirštais tapšnoju ir sultis bėga, vadinasi. Pakanka. Pakanka. Tai dabar dengiam daktelį. Ir jūs ką nors padarykit. Švečias, ką, aš tai noriu paragauti iš tų. Neužsukam pilnai hermetiškai. Prisukam daktelį ir dedam į šiltą vietą. Į šiltą vietą. Bet jau rytoj į šaltą. Nes pradės verštis visiškai šiltą. 24 valandas. 24 valandas. Ar paragau? Žinoma, kad noriu. Labai, sakyčiau, atgaivino. Reabilitavo kopūstus ir jie tokie tapo gurmaniškai, kaip čia pavadinti, turbūt nugaivus. Jie, jeigu prieš tai buvo rūkštus tiesiog, tai tikrai tą žodžių jūs prasme, kaip ir sakėt, galima tą nuobodų, nusibodusi, nusivalkatojusi skonį ir kvapą reabilituoti. Kmyno sėklą dar papuolė. Ir kvepia citrinomis, o neraugintais kopūstus. Taip. Ir dar aukščiau, ir dar gaiviau. Ir žiūrėkit, ant tokių kopūstų, kalėdinė antis, nu, iš viso bus kažkas tokio. Teisybė, kad labai gerai dabar šita rūkštis minkština. Minkština. Dėl to, kad rūkštis, ar ne? Galit pažiūrėti, atrodo kaip po vonios. Susigarbanoja jau pirštai. Tai va, kaip jau sakos. Laikas lipti iš vonios, sakyti. Ką veikėja? Ne, ne, aš virtuviai buvau, ne, ne, parodyk savo rankas. Aš nebuvau. Ne. Va. Gerai, tai liuks. Apie raugintų kopūstų dar sultis. Sultis. Turgavietėse galima rasti ir netgi prekybos centruose, mačiau, jau yra galima nusipirkti atskirai sulčių. Taip. Tai yra nuostabus fermentų šaltinis. Ir jeigu ryte, pavyzdžiui, išgersime, žinoma, ne tiek, bet vieną šaukštą ant tušio skrandžio, tai pagerinsime savo virškinamo trakto. Skrandis, sakai. Greičiau žarnynas, taip jau. Žarnynas, opa. Bet, ta prasme, tai yra tikrai, ypač jeigu kažkam truputėlį su viduriais kiečiau, jeigu kažkas turi kažkokių gastro problemyčių, ar kažkokių opų ar panašiai, rekomenduojama, todėl, kad kaip be būtų keista, rūkštis šarmina. Taip. Tai jeigu kyla rūkštis, reikia jas šarminti rūkštimis. Tai, tai yra nuostabus vaistas ir maistas ir tiesiog tai yra labai gaivu ryte. Bičiuliai, tai ačiū Renata jum už puikias idėjas. Bičiuliai, aš tikiuosi, kad jūs jau net dabar baigsite žiūrėti mano laidą ir
keliausite į virtuvę, tikrai namuose turite citrinos arba kokią kitą daržovę. Arba po kito. Arba po kito, būtinai pagaminkit, būtinai mums parašykit, kaip jums pasisekė. O jeigu nepasisekė, lygiai taip pat parašykit, bet to neįmanoma. Neįmanoma. Sugadint jų neįmanoma. Taip. Ačiū jums labai ir dovanoju jums skanios kavos į kolekciją. Ačiū labai. O mes tęsime laidą. Bičiuliai, ar esate buvę Malaizijoje? Aš esu buvęs, man labai labai patiko, bet žinokite, virtuvė nelabai patiko. Bet kai kurie elementai tikrai gali būti panaudoti mūsų virtuvėje ir todėl šiandien kviečiu pakeliauti po Malaiziją, bet po skaniją Malaiziją. Dėmesio, kokių ingredientų jums reikės. Taip, bičiuliai, aš tikiuosi, kad jūs jau supratote, kad lapkričio mėnesį skiriamos laidos būtent kelioniam. Aš jums visiems su savo komando dovanoju bilietus į skirtingas pasaulio šalis, net į skirtingus žemynus. Ir kaip jau ir sakiau laidos pradžioje, šiandien keliausime į Malaiziją ir pagaminsime žuvies labai skanų troškinį. Jeigu žuvies, pavyzdžiui, nemėgstate, drąsiai galite naudoti vištieną, kalakutieną arba, pavyzdžiui, krevetes. Tai pirmiausia, susipjaustysime ir paruošime daržovės. Tam reikia šalotinio svogūno, nieko baisaus, jeigu šalotinio svogūno neturite, galite panaudoti tiesiog įprastą svogūną. Tiesiog šalotinis yra švelnesnis ir labiau čia tinka. Bet, kaip ir sakiau, nėra tragedijos, jeigu jūsų virtuvėje labiau mėgstamas paprastas svogūnas. Tik siūlau gal nenaudoti to mėlynojo raudonojo svogūno, nes gali kažkiek tai įgauti tiesiog troškinį spalvą netinkamą. Taip, tada, aišku, imbieras galima naudoti ir būtent džiovintą imbierą. O jeigu nemėgstate, labai imbiero to aštrumo įtrumo, tai galite tiesiog panaudoti jį su tarkuotim. Ir tada tiesiog nejausite tokio aitraus imbiero poskonio. Taip, česnakas, turbūt česnakas ir citrina. Tie ingredientai, kurių visą laiką yra mano virtuvė ir mano patiekaluose. Ir česnako čia nepagailėkite. Mes jį pakepinsime, tai jis neturės jokio aitrumo, duos papildomą tokio skalsumą mūsų patiekalui ir saldumo. Tada čili pipiro. Beje, nežinau, ar matėte, čili pipiras yra apie čili pipiro ir jo būtent aštrumą yra mano malda knygoje rašoma. Visą laiką reikėtų prieš gaminant čili pipirą paragauti. Ir vietoj citrinos šiandien karaliaus patiekale būtent laimas. Taip, tai pradžioj keptuvės. Turiu dvi keptuvės, vienoje apkepsime žuvį, o kitoje pagaminsime būtent padažą. Tai mažesnėje keptuvėje, vieno mygtuko paspaudimų jungių kaitlentę ir apie keptuvės. Žinot, keptuvė, sako moteriui ir vyrui, jokiais būdais nedovano keptuvė, bet aš sakau, ir peilius, ir keptuvės galima dovanoti, jeigu jie yra kokybiški ir daugkartinio naudojimo. Ką reiškia daugkartinio naudojimo, tai vadinasi, kad jums nereikės po mėnesio kelių arba net po pusę metų pirkti naujų. Taip, tai šita keptuvė yra gera tuo, kad turi specialią rankeną, kuri štai jūs patraukiate į save, į viršų ir galite dėti tokią keptuvę į orkaitę, kuri įkaitinta iki 250 laipsnių. Beje, šita keptuvė nepridegančio paviršiaus yra, tai sunaudosite mažiau riebalų, tai tiesiog sveikiau gaminsite. Ir atgal irgi labai patogu, tiesiog štai pakankamai talpi, gili, tai galite ir troškinti joje, ir kepti, ir net piragą iškepti. Tai aš esu jau ne kartą minėjau už tvarumą, kad mes turime gyvenime labai daug vaidmenų skirtingų, ne?
kažkas sunus, kažkas tėtis, kažkas bendradarbis, kažkas bosas, kažkas tai mylimasis, kažkas meilužis ir taip toliau panašiai. Na, tai lygiai taip pat ir daiktai mūsų virtuvėje turi turėti kuo daugiau paskirčių, tuo mažiau mes apsikraunam nereikalingais daiktais. Taip, gerai. Į keptuvę pilsime mažiau aliejaus, bet vėlgi rinkitės aliejų. Tokį, kokį mėgstate, aš renkuosi būtent čili pipirų skonio, rapsų aliejų, nes noriu sugriauti tą stereotipą, tą mitą, kad lietuviškas aliejus nėra jau geras ir visą laiką reikia naudoti alyvuogių aliejų. Nieko panašaus. Tai mėgstu ir rapsų aliejų naudoti ir šitas yra būtent, jeigu norite pikantiško tokio skonio ir poskonio būtent čili pipirų, taip pat kai įsikeista ir ant jo kažką pakepinat, gaunat papildomą skonį būtent čili pipirų. Tai šitam azijetiškam patiekale labai labai tas dalykas mums tiks. Taip, į keptuvę beriu visus supjaustytus ingredientus ir lengvai mes juos pakepinsim. Taip, dalį čili pipiro palieku patiekalo papuošimui, o kitą dalį būtent įdedu čia. Ir dabar būkite atsargus, todėl kad tiek imbieras, tiek čili pipiras, tiek svogūnas kepinant išskiria visus eterinius aliejus ir jeigu būsite virš keptuvės, tai galite pradėti būtent verkti. Kitas etapas, kurį darysime jau bebaigiant ruošti padažą, tai yra žuvis. Naudoju ešerį, galite naudoti menkę, galite naudoti kitą mėgstamą žuvį. Gerai būtų, kad jinai nebūtų šaldyta. Jeigu bus šaldyta, tai gerai nusausinkite. Irgi nebeda, nes galite irgi panaudoti. Taip pat, aišku, gali tikti ir lydeka. Svarbiausia, naudokite šviesią žuvį. Taip, tada ant žuvies barstau ciberžolę, kuri duos ir patiekalui labai gražios spalvos. Žuvį truputį patapšnoju su ciberžolė, ją truputį dėsime ir į padažą. Tada pasūdau žuvį. Nereikia čia iš anksto kažkaip tai marinuoti ją, dėl to, kad žuvis yra švelnus baltymas, kuriam tikrai nereikia jokio marinavimo. Tada kokybiškų grūstų juodųjų pipirų, dėl mes juos pagrūsime. Iš vienos pusės tik tai du. Kaip Malaizijoje daro iš karto už pilam žaliosios citrinos sulčių. Taip, ir va, štai mūsų jau paruoštas derinukas, kurį mes dabar ant nedidelio kiekio aliejaus, to paties rapsų čili pipirų skonio, pakepinsim. O tuo metu į pakepintus česnakus, svogūnus, imbierą ir čili pipirą aš beriu šiek tiek ciberžolės, gal gražios spalvos. Lengvai ją pakepinam, kad dar labiau išsiskleistų visi skoniai ir aromatai. Taip, bičiuliai, tai dabar ką darau? Tai kai jau apkepė lengvai, vos kelias sekundės pakepinau ciberžolę, pilame kokoso pieną. Tai. Tada įspaudžiu laimo sulčių. Vėlgi, nepadauginkit, visą laiką galima geriau po truputį įspausti, negu įspausti didelį kiekį ir po to jau neturėsite ką su tuo daryti. Dar šiek tiek vandens. Beje, aišku, bičiuliai, nepamirškite vartoti vandenį, kuris ne šiaip yra vanduo, bet praturtinas mineralais ir mūsų organizmą padaro stipresnį. Turime daugiau energijos ir esame pasiruošę visom lapkričio negadoms. Taip, ir laukiame, kol mūsų padažas pradės burbuliuoti virti. Tada čia aš įdedu dar du šaukštus ponzų padažo. O ponzų padažas, turbūt jau, jeigu žiūrite mano laidas, žinote, kad tai yra tarsi sojos ir citrinos sulčių derinys, kuris tinka prie azijetiškų patiekalų, prie galite azijetiškų koldūnų naudoti, salotom gardinti ir sriubom. Ir dabar pats laikas pradėti kepinti mūsų žuvį. Tai kitą keptuvę pilu porą šaukštų mūsų čili pipirų skonio rapsų aliejaus. Taip, ir dedame žuvį. Taip,
Taip, ir viskas. Dabar beliko paserviruoti šitą patiekalą. To serviravimui pradžioj dedame jūsų mėgstamų ryžių į dugną, kad turėtų patiekalas ant ko laikytis. Galite prie šito patiekalo derinti ir bulves, galite dėti, pavyzdžiui, ir grikiai labai įdomiai atsiskleidžia. Taip, ir paragaukit, kadangi dėjau ponzu, ponzu yra sūrus padažas, bet dar neužtenka druskos, tai truputį dar pasūdysiu padažą. Ir štai, padažas paruoštas, štai jis tokį turi būti tirštumą, truputį nugarinkit, jeigu mėgsta skystesnį, tai tada negarinkit. Taip, ir dabar pilu ant mūsų ryžių. Ir aš mėgstu, kai to padažo būna tikrai pakankamai daug, nes čia gali būti tarp toks tirštas toks troškinys. Jeigu mėgstate mažiau padažų, tai tada galite atskirai serviruoti būtent žuvį su padažu, o ryžius patiekite būtent atskirai. Aš mėgstu, kai viskas būna kartu. Ir dabar labai svarbus momentas, tai yra garstyčių sėklos. Aš barstau jas iš šono, kad jos sušiltų, lengvai apskrustų ir duos papildomai troškumo patiekalui ir, aišku, papildomą skonio. Ir perkeliam štai žuvį. Štai sudedam žuvį, ant viršaus apibarstom pakepintom garstyčių sėklom. Ir paskutiniai visiškai akcentai, tai yra čili pipiro ir pesto padažo. Dažniausiai tokį pesto padažą jūs naudojate salotom gardinti. Čia išreikštas labai bazilikas, bet bazilikas labai nuostabiai dera ir prie azijietiškų patiekalų. Ir kadangi jau sakiau ne kartą, mes už tvarumą virtuvėje, tai todėl labai dažnai, kai nusiperkat padažą ir nesuvartojate jį būtent salotom, jį drąsiai galite naudoti ir karštiesiam patiekalam pagardinti. Tai štai taip, čia mes užpilam dar porą šaukštų. Galinti papildomai laimo skiltelę. Jeigu kažkas dar norės aštriau. Ir galime papuošti kalendromis ir šviežiais bazilikais. Dar aš čia galiu, kad mums kiekvienkite. Dar truputį čili pipiriukų. Viskas. Malaizietiškas troškinys paruoštas. Beliko paimti šakutę, šaukštą, lasdelės ar ką tik tai norite ir susigundyti šiuo skoniu. Dabar aš ir paragausiu. Taip, bičiuliai, beliko užlašinti laimų. Atsiprašau kalbininkų, būtent žaliosios citrinos. Aš mėgstu šitą patiekalą valgyti tiesiog su šaukštu. Jeigu jūs serviruosite, pavyzdžiui, lėkštėje žuvį ir padažą atskirai, tai tada, aišku, su šakute su peiliu, o šalia ryžiai. Bet man skanu, kai viskas bendrai, tai minkšta. Labai, labai tokia, sakyčiau, kaip šilkas žuvis. Jūs tiesiog va štai paimate žuvies, ryžių. Svarbiausia, nepersipinkite žuvies. Matėte, labai mažai reikia laiko tapti iškepusią. Ir jau nekartą minėjau, kad nukeliauti į Aziją kainuoja mano laidoje 100 kartų pigiau negu kelionių agentūroje. Tad iki pasimatymo kitoj Alfa kelionių agentūros laidoje. Čiau. Bičiuliai, o šiandien aš nutariau jūs tiesiog nuskraidinti į Indiją. Kaip savo virtuvėje jūs galite pagaminti labai skanų indišką patiekalą, kuriame viduje bus daug pistacijų ant viršaus rožių žiedlapių. Pažiūrėkite, kokių ingredientų reikės, kad indiškas tinginys pasiektų jūsų namus.
Bičiuliai, tai tinginys yra tas žmogus, kuris tingi, o tinginys virtuvėje yra tas pyragas, kurį visi mėgsta, bet tikiu, kad jūs ne kartą nesate valgę indiško tinginio. Šiandien aš jį jums ir pagaminsiu ir labai labai viskas paprasta. Tiesiog reikės kelių ingredientų, kurių gal neturite, bet labai lengva tiesiog įsigyti. Taip, tai pirmiausia, pradėkime nuo pistacijų. Įsigykite pistacijas. Vienas naudokite su druska, kitas be druskos. Galite naudoti visas be druskos, o po to tiesiog pasūdyti. Taip, tai pistacijos užpilkite verdančiu vandeniu ir palaikykite apie pusvalandžių. Po to, kai pusvalandis praeis, jūs gausite va štai tokį rezultatą. Jos taps minkštesnės, atsiskleis daugiau spalva, bus tokia ryškesnė ir bus vienas iš pagrindinio tinginio būtent ingredientų. Kitas ingredientas, visi žinot, koks tinginys, be gaidelio. Naudosime klasikinį gaidelio variantą, bet žinote, jeigu mėgstate, pavyzdžiui, su kondensuotu pienu, galite naudoti su kondensuotu pienu, pavyzdžiui, galite su spanguolėmis, taip pat šokoladinį, kokį jau tik tai norite. Jų yra net 6 skirtingos rūšys. Bet prieš gaminant svarbus labai ritualas. Ir labai dažnai mane žmonės klausia, Alfai, kodėl tu toks laimingas, kodėl toks energingas virtuvėje. Tai žinokit, dabar išduosiu dar vieną dalyką, kas atneša energijos, tai yra tam tikri ritualai. Man patinka labai degustuoti naujas kavas ir aš jas degustuoju būtent be papildomų ingredientų. Tik tai kava. Tai iš naujos kolekcijos kavos, kuri šventiškų laikotarpių yra pagaminta vieno žymiausio prancūzijos konditerio, kuris desertus gamina ne šiaip skonių variacijos, o įkvėptas kelionių, susitikimų, draugų, knygų ir visa amplitudė, šiaip panašiai kaip ir aš. Žymusis Pierre Hermé. Ir šiandien aš noriu padegustuoti būtent aviečių poskonio kavos. Prašom mane į studiją. Ir dar kartą jums noriu priminti, kvepia labai subtiliai, labai skaniai, atrodo nuskintom avietėm. Ir nėra per rūgšti, nėra salstiliusi ir šiai kavai naudojama būtent arabikos pupelės. Viskas, bičiuliai, tai gurkšnodami skaniai, nes pradedame ir kitą gamybos ritualą. Taip, į virtuvinį smulkintuvą. Galite turbūt ir mėsmalį kokiai padaryti, bet manau, kad tikrai visi turit šitą daiktą, nes jis yra nepakeičiamas, kai gaminate padažus, įvairiausias užtepėlės, net naminius ledus, nedidelį kiekį. Aš beriu mūsų išbrinkytas pistacijas ir dedu gerus porą šaukštų cukraus sirupo. Čia dabar pagal tikrą indišką receptą. Bet aišku, aš jį patobulinau. Mūsų europiečių skonio. Taip. Užrau ir viską sutrinam į vienos gražios pastos tokios tirštos konsistencijos. Taip, kaip pamalėt ir matot, kad dar prie senelių truputį liko, va štai turit. Tai tokia masė turi būti, nekristi nuo šaukšto, bet mato, dar gabaliukų tokių yra. Tai dar vos šiek tiek pamalam. Viskas, bičiuliai. Mūsų pirmas tinginio sluoksnis yra paruoštas. Kai mes padėsime jį į šaldytuvą, tai jis sustings labiau. Bus dar truputį minkštas, bet nebus labai labai jau kietas. Taip, tai pirmas tinginio matas, labai viskas paprasta. Neveltui tinginis yra vadinamas tinginiu. Taip, tada dalį pistacijų aš dar panaudosiu. Ir dabar paruošime ant viršaus šokolado sluoksnį. Bet kad šokoladas būtų minkštas, nes jeigu dėsime tiesiog jūsų mėgstamą šokoladą ant viršaus kietą, tai bus per kietas. O man norisi to minkšto tinginio varianto. Tai mes šokoladą būtent praskėsime su augaliniu pienu. Beje, šitas augalinis pienas yra žymus tuo, kad čia yra net 4 skirtingi augalai tam, kad skonis būtų ypatingas ir skanus. Nes dažniausiai naudojamas vienas. Tai čia yra migdolai, ryžiai, avižos ir sojos. Ir yra net 3,4 baltymų, tai todėl prilygsta net tikram pienui. Tai dabar paimkite puodą, į puodą sutrupinkite šokolado. Jeigu mėgstate daugiau šokolado, dėkite jo daugiau. Šokoladas čia
būtinas. Taip, tai sutrupinu. Ir ant mažos temperatūros užpilu augalinių pienų. Šitą augalinį pieną galite naudoti ir savo kepiniam, ir, tarkim, ruošti lietinių tešą labai irgi skanu. Būtent jeigu norite veganiško labiau varianto balinti kavą ir kitaip panaudoti ten, kur naudotumėt šiaip įprastą pieną. Vieno mygtuko paspaudimu įjungiu kaitlentę ir, kaip sakau, ant mažos ugnies mes lauksime, kol viskas būtent ištirps ir su šluotele sumaišysime iki vientisos būtent masės. Taip, papildomai, aišku, čia bičiuliai galite įdėti ir indiškų prieskonių, jeigu norite dar tokį indiško variantą, bet aš naudosiu ant viršaus būtent rožių žiedlapius, tai pakankamai to poskonio užteks. Galite naudoti būtent aromatizuotą rožių vandenį dar čia, va, gaunate tai štai tokią skanę šokoladinę masę, į kurią mes bersime dabar sausainius ir pistacijas. Bet pistacijas čia jau dėsiu būtent sūdytas, nes labai labai skanu būtent sūdytos pistacijos indiškam tinginį. Tai į šitą šokoladinę masę tiesiog trupinu sausainius. Jeigu turite didelę šeimą, tai galite daryti iš karto didesnį kiekį ir reikės kelių sausainių pakelio. Mano šitam variantui reikės nepilno vieno, nes kol lauksite tinginio, galėsite valgyti dar sorbata. Nu ir žiūrėkite, kad ta masė būtų tokia, kad dar būtų šokolado, nes jeigu padarysite labai sausą, tai tada sunkiai laikysis. Taip, tada į masę beriu papildomai dar pistacijų. Tai išmaišom. Ir tada beriu visą masę išklotą arba sviestinių popierių, priklausomai kur norite daryti. Aš tokį į žalvarinį indelį. Taip. Ir tiesiog štai taip su šaukštu išlyginam. Bet stenkitės vėlgi, kad nebūtų idealiai lygu. Tame žavesis bus, kad jis toks bus banguotas. Tarsi jūra vandenynas. Taip, darėm, nepamirškit atsigerti kavos. Taip, ir visiškai paskutinis dalykas. Ant viršaus mes paskleisime pistacijų pastą. Štai. Gerai būtų jas kleisti taip su pirštu tiesiog. Padarykite kelias tokias saleles, tam, kad po to išlyginti su šaukštu būtų patogu ir nebūtų tos pastos vienoje vietoje. Toks skanu šitas dalykas, o kartu su šokoladu ir su gaideliu. Taip, ir dabar va štai taip, tiesiog viską paskleiskite. Skonį, jeigu mėgstate halvą, labai panašus skonis. Viską nesis. Taip, aišku, jeigu norite pigesnio varianto, galite saulėgražų kepintų dėti ir maišyti kartu su pistacijomis, bet jau čia bus variantas ne visiškai indiškas. Ir ant viršaus kvapnių rožių žiedlapių, kurie yra nebūtini, bet aišku, suteikia tokio indiško šarmo papildomo ir aišku, nuostabaus aromato. Galite rugiagėlių žiedlapiais barstyti, bet, kaip žinau, rugiagėlės Indijoje neauga. Arba auktų, bet rožės mėgstamos ten labiau. Ir šiek tiek su pirštais patapšnokite. Viskas, aplaižot pirštus, išgeriat kavos likutį, dedate į šaliutuvą keliom valandom. Nekartą bičiuliai jau pasakau, kad kiekvienas daiktas turi turėti daugiau paskirčių negu vieną. Tai šitoj formelėje mes darėme tinginį, apversime ir paserviruosime ant viršaus. Tai va, jis jau sustingęs, neturi jis būti labai kietas, nes bus tada neskanus. Ir va, pažiūrėkite, kaip atrodo gražiai jis štai viduj. Matote pistacijos, kurias dėjom, gaidelio sausainį ir ant viršaus skanus būtent sluoksnis pistacijų kremo. Ir su tupeiliu supjaustomi tokius gabaliukus, galite pjaustyti kaip tortą, galite pjaustyti dar į mažesnius trikampius. Ir tiesiog sudedam ant štai
mūsų. Nu ir aišku, prieš dedant. Man labai labai skanu, todėl ten čia rašausi, jis dar yra minkštas, nes kartais tinginys yra labai kietas. Labai skaniai, būtent pistacijos, susižaidžiu su sausainis iš šokoladu. Ir žymiai įdomesnis, negu šiaip paprastas, nuobodus tinginys. Galite paruošti tiek šventiniui stalui, tiek pasimėgauti saldžiomis akimirkomis, tiesiog vienatvėje. Iki pasimatymo ir kitą laidą vėl kažkur keliausit. Bičiuliai, jeigu įsijungėt šitą laidą, vadinasi ir jūs sudomino žodis peniai. Bet mes esame kažkodėl tai žmonių tauta ir visuomenė, kur labai kartais juokiamės, kaip maži vaikai išgirdė žodį penis. Žinokit, jeigu pakartosit 100 kartų žodį penis, nieko nebus juokingo. Tai šiandien pakalbėkime apie penius. Čia yra buivolo penis, jų yra skirtingų. Pasirodo, yra plonesni, yra storesni, kas natūralu turbūt. Gamtoje, štai jeigu pažiūrėsite ir operatorius parodys, tai galima sutikti įvairiausių, štai, kreivų, šleivų. Mums čia geriausia būtų tokie, truputį, kad būtų lygus, kad labiausiai primintų ledinuką. Tai mes gaminsime šuniui ledinuką iš buivolo penio, kurį galima apčiulpti ir sugraužti iki pačio galiuko. Nes dažniausiai, kai mes čiulpiame čiulpinukus, galime čiulpti tik viršutinę jo dalį, o apatinę reikia išmesti. Tai šuniui mes pagaminsime štai tokį čiulpinuką, kurį galima sugraužti, sučiulpti, paskanauti nuo galiuko iki galiuko. Beje, dvokė, neįsivaizduojat kaip, bet tai yra vienas skaniausių dalykų būtent šuniui. Svarbu pasirinkti kokybišką, 100% natūralus ir 100% suvirškinamas. Taip, tai ko mums dar reikės? Tai pasirinkite pakankamai lygius penio štai tokius kauliukus. Jie yra kieti. Tai dabar labai paprasta, labai lengva ir galima šituos penio, būtent liolipopsus, ar kaip be pavadinsi, gaminti iš skirtingų daržovių ir vaisių. Tam tinka agurkas, obolis, morkas. Svarbiausia, kad būtų pakankamai tvirta daržovė arba vaisius ir šitas visas daržovės ir vaisius šuniui tikrai galima duoti. Tai pirmiausia, pakalbėkime apie agurką. Agurkas geras yra tuo, kad turi daug vitamino K, kas gerina būtent kaulų būklę šunį. Ir daug vandens. Tai jeigu jūsų šuo ypatingai laka daug vandens, tai karts nuo karto reikia duoti agurko, tokiu būdu organizmą pateks daugiau vandens. Obolis. Daug vitamino turi A ir C, bet irgi būkite atsargus, duokite šuniui jo saikingai, nes irgi gali sudirginti skrandį, nes kaip ir obolis kartais kelia rūgštingumą žmogui, tai lygiai taip pat ir būtent šuniui. Ir morka. Labai geras dalykas, dauguma šunų tikrai mėgsta. Aišku, irgi galite pasirinkti tai, ką mėgsta jūsų šuo, iš to ir gaminkite, nes jeigu nemėgsta morkos, gaminsite iš morkos ir po to sakysite, Alfai, mano šuo tavo ledinuko to nevaldo. Tai morka irgi turi daug vitamino A ir E, kuris, aišku, reikalingas žvilgančiai odai, plaukam, kailiui ir labai gerai dantim ir akim. Ir dar keli ingredientai, apie juos papasakosiu truputį vėliau. Dabar parodysiu, kaip iš tos morkos. Su morka yra dirbti paprasčiausia, pasirinkat morką tokia truputį didesnė, kad panašus būtų būtent į ledinuką vaizdas, tai atpjaunate ją. Štai taip. Su oboliu daugiau žaidimo, tiesiog obolį reikėtų supjaustyti, štai, pjauti tuos galiukus ir padaryti iš jo tokį kvadratuką. Štai, iš obolio toks ledinukas, iš morkos toks ledinukas, o iš agurko, irgi agurko gali būti didelis ledinukas, jeigu norit, bet galima dar pjaustyti į mažesnes dalis, tarkim,
štai trys, štai taip. Tai vat tie trys tokie gali būti skirtingų daržovių ledinukai. Bet kaip ir sakiau, jeigu mėgstate morką, tai su morka yra dirbti paprasčiausia. Dabar paimame arba peilį, bet patogiau ir tikrai neįsipjausite su žirklėmis tą dalyką daryti. Tiesiog išskopkite skilutę. Su žirklėm labai patogu tą dalyką daryti, todėl kad peilis gali labai greitai padaryti per visą ilgį tą skylę, štai. Yra atskiri, aišku, prietaisų, kurie tą dalyką padaro, bet virtuvėje tikrai visi žirklės turit. Ir štai, ir tada pamatuojat penį, ar jis įsikiša į morką. Nu štai, padarėt viską labai teisingai, jeigu nekrenta labai tvirtas, vadinasi, jūsų ledinukas jau yra beveik pagamintas. Ir dabar paskutiniai ingredientai. Turiu liofilizuotų aviečių, juose daug maistinių skaidulų ir mažai kalorijų. Ir aišku, skanus kvapas ir uogas tikrai dauguma šunų labai mėgsta. Ir turiu dar du prieskonius, tai yra levanda, kuri ramina mūsų būtent augintinių skrandį. Ir, aišku, labai skanus kvapas ir papildomai dar bus grožio, nes aplips su gražiais mėlynais žiedlapiais. Ir papildomai aš čia įdėsiu šalavijo. Dauguma nežino, kad šalavijo irgi galima iš šunų maistą dėti. Būtent šitas prieskonis geras ne tik mum suaugusiam, kuris yra raminamasis, kuris labai gerai skrandžiui. Šalavijas skatina žaizdų gyjimą ir infekcijų atsparumui. Viskas, tai va tiesiog išmaišom levandą, šalaviją ir avietės. Ir turiu kiaušinio baltymą, jeigu baltymą neturit, galite naudoti tiesiog vandenį. Ir pamirkote jūsų morką, agurką arba obulį. Nu, gerai nusausinat. Baltymas yra vienas geriausių subalansuotų natūralių papildų. Ir va, žiūrėkit, aš dabar tiesiog paimu ir iš visų pusių patapšnuoju, kad apsiveltų mūsų prieskoniais. Viskas paprasta, lengva ir jūsų nuostabus ledinukas, kurį galite nunešti, pavyzdžiui, draugo šuniui dovanu pagamintas. Tai, bičiuliai, nepamirškit, gali būti mažesnis, gali būti didesnis, priklauso nuo jūsų šunio ir priklauso nuo penio dydžio. Tai būkite laimingi ir nepamirškit karts nuo karto pakartoti tą žodį penis, kad nebūtų jis toks juokingas, nes jis yra tikrai visiems labai naudingas. Čiau!